Labą dieną. Šiandien su jumis aš Dalia Rukienė ir mūsų video laida A-medicina. Ir šiandien kalbinu prekinio ženklo Fitotera įkūrėją Justę. Ir turiu labai įdomų produktą ir noriu Justės paklausinėti, nes turėjau tokius spirulina. Spirulina tarsi kaip ir žinom, kad tai yra dumblis, bet man Justė pasakojo, kad tai yra atkoduota spirulinos molekulė, taip? Na, truputėlį... Kas tai yra? Jo, tai truputėlį praplėsiu. Tai yra mūsų unikalūs produktai, kuomet mes panaudoję ląstelių ardymo technologiją sugebėjom atverti spirulinos membraną, tokiu būdu visus fitonutrientus, visas maistingas medžiagas, kurios yra šiame produkte, tarsi užrakintos į graikinį riešutą, mes paleidom į skystą terpę. Taigi, kaip tik jūsų rankose, tai yra produktas, kuris talpina savyje beveik visą Mendelėjevo lentelę, ypatingai reikalinga mūsų kūnui. Tai yra kaip statybinė medžiaga, kaip spirulina, bet kuo jinai, sakykime, geresnė negu kad tabletę aš išgeriu? Vat kuo tai skiriasi? Taip. Tai spirulinos naudą be abejonės jau vienaip ar kitaip mes žinome, ne? Tai Pasaulio sveikatos organizacija nominuoja numeris 1 produktų pasaulyje pagal savo vertę mūsų kūnui, taip žmogaus organizmui. Bet problema yra tame, kad mūsų organizmas neturi reikiamų fermentų, tam, kad suvirškintų, tai suardytų arba įsisavintų. Ir šitas produktas, naudojant ląstelių ardymo technologiją, įgalina mūsų kūną pasisavinti visas maistingas medžiagas esančias jame. Ir kadangi tai yra skysta forma, jisai yra purškiamas į burnos gleivinę, jeigu tai yra maisto papildas, arba jeigu tai yra kosmetikos gaminys serumas tepamas tiesiai ant odos, jisai skverbiasi, jisai jisai pasisavina ir mes turime galimybę pasimti visas naudas iš šito produkto. Tai jeigu teisingai suprantu, tiesiog prieš maistą, ar man kiekvieną kartą reikėtų įsipurkšti, ar užtenka vieną kartą į dieną, kiek šito tokio kiekio man užtenka ir kaip man jį reikėtų naudoti? Rekomenduojam 3 papurškimus, geriausiai prieš valgį arba, sakykime, po valgio, jau tada iškart nenuskalaujant vandeniu po liežuviu. Ir jisai kuo puikiausiai per kapiliarinius tinklus, per mūsų burnos gleivinę pasisavina. Ir kaip suprantu, aš jau tikrai jausiuosi puikiai. Mokslo teigimu spirulina įgalina mūsų kūną, tikrai tiek stiprina mūsų organizmo funkcijas, tiek papildo mineralais, tiek mikroelementais, o kuogi spirulina jinai turi didžiausią savo vertę, tai fitonutrientai, tai yra amino rūgštys, tarkim, spirulinoje yra nuo 60 iki 70% baltymų, lyginant su gyvulinės kilmės baltymais, tai yra ženkliai didesnis skaičius. Vėlgi, 1 gramas spirulinos turi tiek karotinoidų, kiek kilogramas morkų. Jeigu taip įvertinant, tokiu bėgančiu, skubančiu ritmu, kokiame mes gyvename, tikrai be abejonės mums trūksta to laiko tinkamai pasirūpinti savo kūnu, savo organizmu, jo funkcijom. Tai šitas produktas, jisai tikrai yra tas, ką galima 3 papurškimais. Turėti dienos maisto normą? Aš taip nedrįsčiau taip jau drąsiai teikti, taip, nes vis tiek maistas, jisai yra be abejonės labai svarbi mūsų dienos rutina. Bet kad vertę, kokią mes ir net šiandieną įsidedam į lėkštę, tikrai jinai ženkliai papildo puikiai. Ir yra tas pats serumas, kurį minėjot irgi, o kaip jį reikėtų irgi naudoti? Tai yra, kaip suprantu, ant veido tepama ir kaip jį reikėtų naudoti? Tai mes turime 2 produktus. Tai yra maisto papildas, purškiamas į burnos gleivinę, ir tai yra kosmetikos gaminys tepamas ant odos. Taip, ką reiškia šitie 2 produktai, tai yra iš išorės į vidų ir iš vidaus į išorę žmogaus kūno jauninimas. Ir tai yra identiški produktai, tik tai skiriasi jų kiekiai, koncentracija, ką tai reiškia identiški, tai ta pati spirulina. Tai pati spirulina pasižymi ypatingai gerom saulės apsaugos sukuriančiom savybėm, taip, antioksidantais, ir ją tiesiog naudojant ant veido, ryte, vakare, ant švarios odos tepant, mes sukuriame ir barjerą, ir atstatome trūkstamus mineralus, papildome, vėlgi, kaip ir minėjau, baltymais,
Tai tiesiog kaip papildas jau prie mūsų turimo kremo, po kurio užsidedam šitą serumą. Dar klausimas, kaip jūs atėjote iki šito, kodėl sugalvojot būtent spiruliną? Todėl, kad iš verslo pusės ieškojom numeris 1 produkto, kuris turėtų savyje maksimaliai viską, ką galima rasti. Nes jeigu taip imant bendrai, pasižiūrėjus, tarkim, ir sudėti, kad ir šito kosmetikos gaminio, tai yra fikocininas, chlorofilai, karotenoidai, pakeičiamos visos ir nepakeičiamos aminorūgštys, vitaminai, mineralai. Dirbtinai tai sudėti kainuotų labai daug. O mes turime vieną dumblį, dar kitaip vadinamą bakteriją, kuris savyje talpina visą šią sudėtį. Ne? Tai natūralu, kad mūsų paieškos jos pasiteisino. Ir labai didžiuojamės ir džiaugiamės gamtos resursais, kurie šiai dienai įgalina mus pasirūpinti tinkamai ir veido odą, tai yra, kaip ir minėjau, iš išorės į vidų, tiek ir aprūpinti mūsų kūną, mūsų organizmą visais būtinais mikroelementais, lemiančiais mūsų organizmo funkcijų stiprumą. O sakykit, jeigu aš perku vien tik tai purškalą arba vien tik tai serumą, tai vis tiek aš turėsiu naudos arba veido, arba kūnai? Be abejonės, mes tiesiog kalbame apie šios 2 produktus kaip pačius pirmus, kuriuos mums pavyko stabilizuoti ir pristatyti šią dienai vartotojui. Tai yra 2 prototipiniai gaminiai, be abejonės mes turime didelį spektrą galimai jau naujai besikuriančių formulių, kurios galės patenkinti netgi išrankiausio vartotojo poreikius, bet jeigu jums reikia rūpinti savo kūnu, tai yra kaip maisto papildą, jūs tiesiog renkatės maisto papildą. Jeigu jums yra aktualu veido oda, jūs renkatės veido odos priežiūros priemonės arba ir tą, ir tą. O sakykit, kiek laiko jūs jau esate rinkoje? Pats produktas, jisai atsiradęs yra prieš 3 metus, bet mes labai ilgą laiką užtrukom jį tobulinant, kuriant, stabilizuojant, kadangi pati spirulina yra bakterija, jinai yra ypatingai įnoringa, ją yra sunku suvaldyti, o mūsų technologija reikalauja tam, kad išlaikyti visas maistingas medžiagas bioaktyves, mes negalime naudoti kažkokiu ypatingu temperatūriniu režimu, tai 2 metai praktiškai buvo studijų ir darbo ties tuo, kad kaip padaryti šitą produktą gyvą, bet ir negendantį. Tai dabar jau metai laiko tvirtai esat rinkoje. Taip. Ir sakykit, kur aš galiu įsigyti jūsų produkto? Tai galite įsigyti fitotera.eu svetainėje. Turime jau ir vieną ir kitą partnerį, kurie pradės prekybą. Tai yra jau fizinėse parduotuvėse, tai visa informacija lygiai taip pat bus svetainėje. Gerai, tai ačiū labai už skirtą laiką, už pokalbį ir iki susitikimo fitotera.eu svetainėje. Ačiū Jums.